Premjerė, einant prie kitos temos, kaip sutikote žinę apie teisėsaugos įtarimus Kristijonui Bartoševičiui? Na, žiūrėkit, pasakyti, kad aš esu sukrėsta ar priblokšta, tai yra tas pats, kas nepasakyti nieko. Nes aš negaliu to savo emocijos kažkaip aprašyti ir manau, kad net nėra tokio žodžio, kaip aš galėčiau aprašyti savo savijautą. Ir šią naktį visą naktį galvojau apie tai, kad galbūt yra kažkas, ko aš nepadariau asmeniškai, kažko nepamačiau, kažko nepasakiau, kažko neįtariau, nors neturėjau visiškai tikrai jokio menkiausio pagrindo. Tai viena vertus, vis dėlto mes esam teisinė valstybė ir galiu tik tai pakartoti tą, ką vakar pasakė Gabrielius Landsbergis, kad teisėsauga turi atlikti savo darbą. Aš pasitikiu iki teisminio tyrimo tyrėjais, pasitikiu prokurorais, pasitikiu teismais ir žinau, kad abi pusės šiuo atveju ir tas, kas kaltina, ir tas, ką kaltina, turi vieną pamatinę žmogaus teisę, tai yra pamatinę žmogaus teisę, teisę į teisingą teismą. Bet kaip jūs jaučiatės bendrai, na, šitas žmogus, kaltas jis ar nekaltas, sužinosim ateityje, na, dirba jūsų frakcijoje, Seime, daugiau negu 2 metus. Jūs tai žemina, skatina jaustis blogai, nepatogiai. Kokios jūsų emocijos? Žiūrėkit, koks be būtų teismo sprendimas, vien jau tas faktas, kad Seimo nario, bet kurio Seimo nario pavardė atsirado pranešime prie tų straipsnių, kuriuos mini generalinė prokuratūra, nu, negali būti interpretuojamas kitaip kaip sukrėtimas. Man asmeniškai tas sukrėtimas yra, ir aš labai apgailestauju dėl to, kaip jaučiasi dabar turbūt ir visuomenė, ir didelė dalis kolegų, ir tikrai žinau, kaip jaučiasi mano pačios bendruomenė, nes na, tiesiog tai yra dalykai, kurių galvotum, kad neturi būti. Nors mes žinome, kad nusikaltimų būna, nusikaltimų žmonės daro, tai jie gyvename netobulame pasaulyje, bet tai yra didžiulis sukrėtimas. Dabar matau tą bandymą kažkaip pasakyti, kad kadangi Kristijonas Bartoševičius buvo frakcijos narys, tai kažkokiu būdu čia yra kažkokia na, politinė kaltė ir atsakomybė bendruomenės. Bet aš nežinau visiškai bylos detalių, tai tą galiu pasakyti, kad nežinau daugiau negu žinote jūs. Tai yra tai, ką prokuratūra pasakė viešai savo pareiškime ir tai, ką šaltiniai prokuratūroje papasakojo žurnalistams. Tai ką aš galiu pasakyti? Aš nežinau, apie kokį laikmetį mes kalbam. Ta prasme, kokio laikotarpio tai yra epizodai. Nežinau iš viso, ta prasme, aplinkybių epizodų. Bet labai abejoju, ar tai yra kažkas, kas gali būti kaip nors siejamas su partija ar partijos bendruomenė. Na, tarkim, kad kažkas partijos bendruomenėje ką nors žinojo, kad kažkas kažko kažkam nepasakė. Nes šiaip jau mūsų bendravimo tradicija yra tokia, kad net tada, kai kažkas iš frakcijos yra kviečiamas liudyti byloje liudininku, pavyzdžiui, kaip man teko praėjusioje kadencijoje MG Baltico byloje daryti, tu informuoji frakcijos vadovybę, kad yra tokia situacija, nors tarsi reputaciškai tave pakvietė duoti parodymus apie aplinkybės, kurias tu žinai dėl savo darbo, bet vis vien apie tokius dalykus reikia įspėti. Aš negaliu įsivaizduoti tokios situacijos, kada kas nors, ką nors žinojo ir slėpė. Aš pati niekada, ir tą galiu pasakyti nuoširdžiai ir labai su visa atsakomybė, niekada nei elgesyje, nei kažkokiam bendravime, nei kažkokiuose bendruose darbuose nesu pastebėjusi jokio kažkokio elgesio, kuris man keltų klausimų, dėl kurių aš galėčiau kažkaip tai, na, kažkur, nežinau, jau tikrai bandyti interferuoti į žmogaus gyvenimą ir kažkokią elgseną ar sprendimus. Apie tai, kad vyksta iki teisminis tyrimas, na, tikrai sužinojom vakar taip kaip ir visi. Ir aš pilnai tikiu, kad ir pats Kristijonas to nežinojo, todėl kad, na, turbūt, kad taktika tyrimo yra tokia, kad pirma yra ištiriama kažkas kita, o tada
Nuoširdžiai tikite, atsiprašau, kad pradžiai mandatas buvo padėtas, kas visiškai sutapo su tuo, ką po 2 valandų paskelbė prokuratūra? Žiūrėkit, prokuratūra pati pasakė, kad jokio statuso kol kas jis byloje neturi ir prokuratūra su juo nekontaktavo. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, kas yra tiesa, tai kad kalbų jo su frakcijos vadovybė, mano žiniomis apie tai, kad jis norėtų pasitraukti iš Seimo, yra buvę jau gerokai anksčiau. Ir tas manęs labai vėlgi nestebino, todėl kad žmonės atėję į Seimą arba ateinantys į Seimą kartais na, šiek tiek kitaip įsivaizduoja tą darbą, kuris yra Seime. Ir būna žmonių, kurie savęs neatranda tenai. Tai man atrodo, nors jisai stropiai dirbo kultūros komitete ir ateities komitete ir aš nemanau, kad komitetų pirmininkai kažkaip tą paneigtų, ta prasme jis tikrai dirbo savo darbą. Vakar mane šiek tiek pritrenkė galbūt tie tokie pakomentavimai, kad maždaug žmogus buvo pasikviestas į sąrašą kaip tam tikras klounas, nes kažkada dviračio žiniose vaidino įžymųjų mėslitos direktorių, bet niekada nei per rinkiminę kampaniją, nei Seime jokio mėslitos direktoriaus nebuvo. Jo labiau, kad Kristijonas tikrai turi išsilavinimą ir darbinę patirtį, kuri atrodė vertinga ir buvo vertinga tame darbe. Tai vėlgi, aš prezumuoju, nes aš nežinau, aš prezumuoju, kad tai yra kažkoks įvykis iš privataus gyvenimo, kurio na, visų kitų žmonių 24/7 mes tiesiog neturime galimybių žinoti. Aš esu visiškai tikra, nes jeigu aš sužinosiu, kad yra kitaip, tai na, tada, nežinau, man turbūt labai labai sunku bus toliau kažkaip pasitikėti žmonėmis ir žmonija. Aš esu visiškai tikra, kad nei vienas žmogus bendruomenė nežinojo nieko, ką bandė nuslėpti nuo kitų, nuo manęs, nuo partijos pirmininko, nuo frakcijos vadovybės. Ir tiesiog žinau, kad tai yra toksai šokas, kurį reikės išgyventi. Žinau, kad tuo pasinaudos daugelis žmonių ten bandydami kažkaip siekti kažkokios, nežinau, kolektyvinės atsakomybės, bet kolektyvai atsako už kolektyvinius veiksmus. Bet matot, premjerė, dalis žmonių stebinčių politinį procesą vakar pasigėdo politinio elito, pavadinkim, empatijos galimoms aukoms, pavyzdžiui, nuo širdesnio atsiprašymo, atsiribojimo. Jūs kaip vakar stebėjusi tas viešas diskusijas, jums jau pakako? Visuomenė jų turi pakakti? Aš nežinau, ar yra toks atsiprašymas, koks būtų tinkamas, jeigu teismas patvirtins šiuos įtarimus. Man tikrai labai bus sunku su tuo gyventi, man jau dabar yra labai sunku gyventi, bet vis tiek, na, suaugę žmonės atsako už savo padarytus veiksmus pirmiausia patys. Ir kad ir kaip man būtų apmaudu, kad ir kaip man būtų skaudu dėl to, kad yra tokia situacija, kad į tą situaciją yra įvelta, sakykime, Seimas kaip institucija ir politinė bendruomenė, jeigu kažkam yra lengviau dėl to, kad aš atsiprašysiu, aš tikrai galiu atsiprašyti, nematau jokios problemos, bet man atrodo, kad dabar vis dėlto pagrindinis tikslas yra, kad teisingumas įvyktų kaip įmanoma greičiau. Nes manau, kad to siekia ne tik tai kaltinantys žmonės, bet ir žmogus, kurį kaltina, nes jo interesas taip pat yra, kad teisingumas įvyktų kaip įmanoma greičiau ir tai yra mūsų visų interesas.